Mano tai visokios blėt rokerės pankės, tokios kur tatuiruotos Snieglaičios. blėt su auskarais, tokios blėt. Kur dedi išius turi, matosi akivaizdžiai. Tai va, tai mano fetišas. O tavo koks? You like to be daddy. Yeah. Aš tai labai Maždaug mamytė tipo, I mėgstu. can fix you, girl. Bet ne. O tavo? Toks pats tik iš moteriškos pusės. Susirandu kokį duchą ir bandau padaryti žmogum. Padukinti. Ne, su padaryti žmogum. Šudiniausia, kai susirandi jau iškart žmogui žmogum. Jo, Nėr žinai. ką daryt su juo. Nachui tada. Paminkit gerą šiknutę, karočią, tokią stangrią. Va tavo poza, karočią, ir bet būtent pamasažuot subinuką ir tada įvažiuoti į jį. Čia jau būtų didžiausias. Barsos yra gražu. Nelabai. Bet šiaip labai sunku vertinti, kai visada nori tik Atrodo savo taip vyro. nehigieniškai, žinai? Man tai higieniškai. Nu, Yra blemba. visko, žinok, tom barzdom Blemba, dabar čia šiais tipo laikais. nesfus kojų ir čia higieniška. Nu. Come on. Ne, aš nesutinku. Nehigieniška, žinok, Man barzda. tai faina barzdos, oi kaip faina. Barzdos. Turi Ir būti plikė normalus. vyrai irgi labai Jo, patinka. normalus vyrai. Wow, maladiec, plikas. Man pasigirdo pikti. Ne. Man patinka pikti. Man patinka prie babkių vyrai. Sai. Fetišas pinigai turbūt būtų. Plačios šnervės, kumpos nosys, aukštas kaktos ir tarpas tarp dantų. Bet iš tikrųjų labai įdomus mano fetišas. Gali būti iki tokio lygio, kad tiesiog šiaip prisirūkyt iki tokio lygio, kad nežinau, tiesiog įsidrėbt vos, nežinau, ten nenogai dar kažkas tiesiog, nu. Žinau, kad gėda, prisipažinsiu visiems, tačiau mano didžiausias fetišas tai yra pimple popping videos. Tiesiog galima pasigūglinti ir tai yra labai labai didžiulė auditorija. YouTube'yje milijonai milijonai peržiūrų. Aš nesuprantu kodėl, tačiau tai yra labai labai įdomu. Festivaliai. Pasistoja nuo festivalio. Visiškai, ta prasme, man jau vien nusipirkus bilietą, man jau iš karto kažkokie drugeliai skraido papilvėjai. Rankos, pirštai. Jo, ir vat ypatingai iki čia rankos vyrų, aplamai. Tai Ir man gal ir jeigu dar yra laikrodis čia, tai aš nuleidžiu. Kvapas. Kvapas. Esu tiesiog pasimišusi dėl kvapo. Patinka kvapas, aš bendrauju su žmogumi, nepatinka kvapas, viso gero. Blondinė. Blondinė.